Sveiki visi! Šiame video parodysiu viską, ką darėme cokoliui. Pirmiausia, keletą kartų nutepėme pamatus su CRS CR65 hidroizoliacija. Pirmą sluoksnį tepėme teptuku, skiedžiant su daugiau vandens, o sekantį su glaistyklė, skiedžiant su mažiau vandens. Sujungimą tarp cokolio ir blokelių nutepėme su garo izoliacinę mastiką. Gal kažkam tai atrodo kaip nereikalingas darbas, tačiau tai yra silpniausia vieta. Ten, kur blokelis pasideda ant pamato, didesnis vėjas prapučia kiaurai ir patenka į grindų apšiltinimo sluoksnį. Todėl šį sujungimą reikia gerai užsandarinti. Mastiką tepėme 3 kartus ant siūlės, po cokoliniu profiliu ir virš jo. Mūsų pamatai yra su įžeminimu, apie tai plačiau galite skaityti straipsnyje, kurį įkėliau į video prašymą. Pamatai laikui bėgant gali prarasti įžeminimo varžą, tad esame pasidarę taškus cokolyje, kur būtų galima pajungti papildomą įžeminimą, kalant varinius strypus. Tam tikslui nuo tų taškų išsivedėme 16 kvadratinių metrų kabelį, kuris išeis už nuogrindos. Aplink namą bus takelis metro, čia dar apšiltinimas 15 cm. Metro bus takelis ir iš po takelio ant žolės išeis laidas. Jisai bus vis laik užkastas. Bet jeigu reikės mums pajungti žeminimą, tai prie bortelio atsikasim ir ten rasim kabelį, kuris nueis į bendrą namą į žeminį. Ką čia patipiai? Ai, ne patipiai. Dabar tipsiu. Čia tokia skista izoliacija skirta nuo drėgmės. Kontaktas geras būtų. Nesigirdė. Bet kontaktas geras būtų. Čia va tokia. Cokolio apšiltinimui rinkomės FinFoam XPS F300 su rifliuotu paviršiumi. Reikalingas būtent rifliuotas paviršius, nes prie lygaus paviršiaus beveik niekas neliptų. Plokštės pjaustame su savadarbe pjaustykle. Apačią nupjovėme kampu tam, kad šaltis neišstumtų plokštės. Po cokoliniu profiliu klijavome išsiplečiančias juostas, jos skirtos didesniam sandarumui. Ties garažu naudojame 10 cm storio, o ties visų kitų namų 15 cm storio plokštės. XPS klijavome su mišiniu, o siūlės ir tarpus sąžiningai užsandariname įvairiomis Tegra State putomis, kurias turėjome iš ankstesnių įvairių darbų. XPS plokštėse po vitrininiais langais, kur yra išnešti profiliai, padarėme daug skylių, į kurias priputėme putų, kad viskas aplink profilius būtų sandaru. Apačioje dėjome 5 cm XPS su nuolydžiu į išorę. Ši vieta buvo numatyta projekte, spėjame tam, kad šaltis nepalystų po namu. Į apatinį tarpą irgi priputėme putų. Po to viską normavome lygiai tokiu pačiu principu kaip fasadą, tai yra tinklelis plus mišinys.
Tuomet sekė 3 žingsnių apdailos sistema su tikurila priemonėmis. Priemonės lygiai tokios pačios kaip fasadui, tik skiriasi spalva. Visų priemonių nuorodas ir spalvos kodą susidėjusi į straipsnį, kurį rasite video aprašyme. Taigi pirmas žingsnis gruntavimas, gruntavome 2 kartus. Va taip va, dirbam, kai ruduo ir anksti temsta. Antras žingsnis – dažymas. Dažėme 2 sluoksniais, nes ant tamsios spalvos labiau matosi nelygumai. Trečias žingsnis – struktūra. Nors fasado dekoro dėjimui samdėme meistrus, cokolį rizikavome daryti patys. Paulius užtepdavo struktūrą, o aš užtrindavau. Ant pirmos sienos truputį matosi, jog daryta neprofesionalo, bet visoms kitoms ganėtinai gerai atidirbom sistemą ir rezultatu esame tikrai patenkinti. Cokolį patiems pasidaryti nesudėtinga, nes nedidelis plotas. Kai struktūra išdžiuvo, pilnai pritvirtinome drenažinę membraną. Kadangi armavome ne iki apačios, pirmiausia sujungimą tarp struktūros ir XPS nutepėme bituminę mastiką, tam, kad drėgmė iš apačios nekiltų į struktūrą. Po to drenažinę membraną prisukome su drenažinės membranos užbaigimo profiliu, pasiskaičiavę, kad jis suktųsi ties trinkelių apačią. Yra sakančių, jog tos membranos apskritai nereikia, nes XPS ir taip beveik neįgeria drėgmės, bet ją dėjome ne dėl to. Membrana apsaugo nuo XPS gniuždymo ir kad struktūra ir armavimo mišinys negautų drėgmės. Cokolio aukštis nuo trinkelio bus apie 30 cm. Na, o jeigu turite dar kokių nors klausimų, drąsiai klauskite.